kauniečių ataka. Perdavimas ir labai greitai kiekybinę persvarą realizuoja per 11 sekundžių. Partrito Vladislavas Rudzinskas, vienas iš arbitrų. Įvartis, lygų 1-1. Tai taip. Na beje, kaip nebūtų atkaklios rungtynės ir atkakli serija, kol kas neaiškiu ataka. Pavojinga ataka, metimas. Taip, įvykio liudininkai, čia pavojinga ataka. Kumeliausko perdavimas. Rumševičius. Neblogą metimą jis turi, čia buvo numestas ritulys. To varianto tame epizode. Elektriniškiui. Kaip tik atlikti metimas, čia pavojinga ataka. Štai zona, Ružnikovo perdavimas neblogas metimas, taip 7 buvo Kaunas City, 8 buvo Arvydo Nergis, čia kokia situacija, wow! Pizarenkos. Čia Gainaras Abdulinas. Jau Pizarenkos. Gainaras Abdulinas. Komandos persvara, nes pirmasis kėlinys artėja prie pabaigos, lieka 44 sekundėm. Denisas Gončarenko pelnė įvartį ir išvedė Kauno City komandai. 2-1 priekyje kauniečiai čia. Energijos ataka, perdavimas ir įvartis! Įvartis! Jau pirmuoju bandymu. Ilgai su rituliu. Binkulis. Perdavimas ir nepavyksta metimas. Binkulis savo komandos draugui, bet nebuvo tikslus metimas. Dar vienas per 3-2. Jūs matėt, ką jis darinėja energiją. Turbūt seniai tokios finalo serijos nebuvo ir neaišku, kada dar bus. Jį čia perdavimas, metimas į vartus. Įsilaiko Tadas Kumeliauskas. Metimas. O, kokia proga. Pilnos lėties žaidžia Kauno City komanda, įsilaikė kauniečiai. Dar vienas šuvis. Ir rezultatas tampa 4-2. Rezultatas tampa 4-2. Neblogas perdavimas. Ne, nepavyks. Svarbus momentas. Neskuba Tadas Kumeliauskas. Ne. Ar jau gerą atkarpą žaidžia Kauno City komanda. Prispausti prie savo vartų Elektrėniškiai. Šuvis yra įvartis. 4-3. Danielis Klinės. Ar jau gerą. Blokuotas buvo metimas. Laiko prabėgo žaidžiant nelygių sudėčių. Duobė. Lygų. Rezultatas lygus. 4-4. Benčius, jo metimas. Sakas yra ir Logačius, ir vartininkas Duvė, ir tas pats Rietko. Perdavimas, pavojingo tako įvartis. Įvartis, krenta į...
Metimas. Ir čia. Pusėvo kontrolėje. Pasiaukojantis žaidimas. Ir čia gali būti pamokas. Geras perdavimas. Metimas į vartų. Varžovų. Čia galima pasiūsti rytulį. Tadas Kumeliauskas. Ne, kaip su maniai. Kaip su maniai. Opa! Čempionai, čempionai, ole, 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 skanduoja žiūrovai. Taip, ar vėl energija, Andrejus Sibilievičius, taigi iš tiesų, komanda šiek tiek nugraujavusi, bet tai nekiek nesumenkina ar vėl energijos nuopelnų. Lietuvos čempionė, 2024 metų Lietuvos čempionė, ar vėl energija, 4-2. Tokių rezultatų baigėsi finalo serija. 6-4. Tokių rezultatų baigėsi. Donatas Kumeliauskas kels į viršų taurę, kartu su komandos draugais kyla rankos ir taurė į viršų. Bravo, ar vėl energija. Aišku, džiaugiasi ir meras, džiaugiasi ir komandos vadovas Andrejus Kornečiukas. Taip, tai yra reprezentacinė miesto komanda, kuri turbūt labiausiai iš visų sporto šakų garsina Elektrėnus. Taigi, ar vėl energijos žaidėjai dabar tikrai turi kuo didžiuotis, turi kuo džiaugtis. Aš asmeniškai irgi maniau, kad vis dėlto Kauno City komanda laimė.